Vytautas Girdžius, Reapers komandos žaidėjas. Pralaimėtos rungtynės Kupus United, po dviejų kelinių dar pirmavot. Kas nutiko antroji rungtynių pusėje? Pritrūko šiek tiek disciplino, šiek tiek reikia daugiau patirties, mažoji tikrai stiprus. Kai kuriuose pozicijose jie tiesiog negalime su jais lygintis. Ir šiaip, aštuoniese žaidime tikrai pritrūko kvapą iš savaržybos. Ačiū, sėkmės. Laimėtojų komandos narys Arnas Maziliauskas. Pirmoji rungtynių pusė sunki, pralaimėta buvo. Antroji rodo susitvarkė, ar kas įvyko, kaip perlūžė rungtynės? Na, galvočiau, tiek gal jaunimas mažiau patirties. Aišku, fiziškai stiprus, bet vis tiek tas įtakojo, kad gal ta patirtis. Keitėm iš asmeninės į zoninę gynybą, pasibaigė tritaškiai metimai pas juos. To atsakojame, pradėjom greičiau bėgti ir tiesiog geriau užbaigėm galą. Ačiū, sėkmės. Dėkui.